LKL televizija kartu su Bio Circle pristato naują rubriką, kurioje komandų žaidėjai ir treneriai atskleis visą tiesą apie savo klubą. Tai kuris komandos žaidėjas jūsų nuomone būtų geriausias dainininkas? Na, pas mus... Ūčiu, vos tilpam. Gerai. 3, 2, 1, sukam. Ignas? Kodėl Ignas? Blogars. Ne, žinau, kažkaip šovė į galvą, pradėjau rašyti apie Marių, pagalvojau irgi, bet Marius daug dainų žino tik tai. Tai va, gal dainuoja kažkaip... geriau, žinai. Kuris komandos žaidėjas galėtų kalbėti be sustojimo? Įdomu, kaip rašė, nežiūriu. Be reikalo nutrynė. 1, 2, 3. Jacis irgi ten. O, blemba. Ne? Nu, panašiai. Bet šitas tai permuša viską. Blemba, gal reikia nutrynį, vėl reikės rašyti. Kuris komandos žaidėjas labiausiai mėgsta pasitaupyti treniruočių metu? O, čia tai jau. 3, 2, 1. Gerai, gavosi, žiūrėk vardas ir pavardė. Sukeiskit. Kuris komandos žaidėjas į treniruotę dažniausiai ateina pirmas? Taip turėtų būti, jaučiu. 3, 2, 1. O, tu irgi užsisi tą patį. O geras, o geras. Ne tik, kad jie kažkaip ten papildomą darbą turi. Jauniausias, čia ateini valandą prieš jau bumsi tą kamulį. Jo, arenai papildo. Šlai salį išplauna, tada kėdės dar anksčiau, žinai. Kaip manote, kuris komandos krepšininkas yra geriausias kulinaras? Oho, pagal Instagramą. Na, neturi Instagramą. Aš neturiu. Aš ir nebeturiu, bet... Trys, du, vienas. O geras, man užtikė, kad... Antikė. Kad kupšos antikė, kepa mėgsta kepti. Ne, tai šulksi, tai visą laiką, kai komadą tu turi, mažiuką tą. Viskai. O tai, ką į Instagramą dedus. Va, ko nežinojau, tai nežinojau. Jeigu norėtumėt gerą vakarėlį užkurti, kuriam pirmam paskambintumėt iš komandą? 3, 2, 1. Jis atsakingas dabar už viską. O, geras. Jo, bet Markai, jo, Markai visai pasirašo. Manau, kad čia arba viens arba kitas, jau automatiškai viens kitą papildo, blemba. Jeigu reikėtų spėti, kuris krepšininkas valgo daugiausiai? Gaila, jo nėra. Gaila, nebėra, pas mums Kėdainis dabar. Man valgyti apie tą patį pagalvoti. Vienareikšmiškai čia jaučiu, turėtų būti didžiausias žmogus, tai tu turėtų daugiausiai. 3, 2, 1. Daugiausiai valgyti. Vėl gali pabėti. Kaip manot, kuris komandai prasčiausias vairuotojas yra? Vienareikšmiškai blogiausias vairuotojas. Iškart žinau. Ja, jau. 3, 2, 1. Šitas. Vėl gali pabėti. Tai vietai, žinai, dabar parodys reportažą, užpėk, žinai, sakys, tai kaip, normaliai, kas yra? Kuris komandoj didžiausias pedantas yra? Čia palo, reikėtų į spintelę gal spręsti. Arba kas šviesiai apsirengęs vaikšto. Tave gal yra šygų? Ne. Tikrai ne, mašinas nematė mano vidaus. Pradėjau augint samonas. 3, 2, 1. Vėl galit būti. Oi, tu. Nu, aš irgi taip, vienintelis, žinai, kur su džinsais vaikšta. Geras. Tai pagal tai sprendžiam, kas gyventa. Visiškas spėjimas. Ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškite paspausti subscribe.